visiems išaidės. Kas prisijungėte pirmą kartą, tai malonu. Ir trumpai pristatysiu, kad esu Reda ir su šeima gyvenu Airijoje. Iš ten ir mano video. O šis video bus apie produktus, kurie man patiko ir apie kuriuos aš noriu su jumis pasidalinti. Tai nebus daug jų, aš matau 4. Tad video nebus ilgas, tikiuosi neužsitęs su mano kalbom. Tad ką, ačiū, kad atėjote. Atsiprašau už papildomą garsą, nes yra šalia gatvė ir važiuoja mašinas. Ir apšvietimas lempų prisidegiu daug, bet už lango saulė pradingsta, atsiranda, tad gali būti tamsiau, šviesiau. Tad yra kaip yra. Pradeda. Jeigu jūs matėte mano video apie 17 metų lūkesčius, ko aš noriu 17 metų ir ką aš stengsiuosi, aš važiuoju kaimynas, ir ką aš stengsiuosi padaryti 17 metais, tai vienas aš buvau iš tų, kad pirksiu mažiau. Bet dabar aš apsižiūrėjau nesenai, kai pradėjau rudeninį tvarkymąsi, kad vonioje aš turiu kremus nuo kalėdų. Ir jie dar nesibaigė, jų tikrai užteksiu iki kalėdų ir aš naujų nepirkau. Rūbų pusę išdalinu, atidaviau labdarą, kurių ten nenešioju ir jų nebuvo verta laikyti spintoj. Ir aš naujų neturiu rūbų. Tai ką galvoju, ar aš nedalinu nusipirkti rūbų? Nes aš jau tikrai galvoju, kad aš esu ekstra minimalistė. Pas mane pižamos gal anksčiausiai, vėliausiai pirkta pižama, tai yra gal prieš 2 metus. Aš nusipirkau į pižamą, bet ją tik išskalbiu, tokia labai labai minkštutė, bet ne trikotažinė, o sintetinė ir aš nežinau, kaip nešiosis tą naktį, bet labai labai minkštutė ir labai labai tokia, tokia grinai miegų, tai nežinau, apie ją aš nekalbėsiu, tad nenukrypsiu nuo temas ir pradedam nuo pirmo produkto. Kaip ir sakiau, kad nebenoriu būti ekstra minimalistė, noriu pirkti tik tais tiek, kiek man reikia. Tad man reikėjo batų ir aš nusipirkau batus Ara firmos. Nežinau, ar jūs matysit. Neturiu operatoriaus, tai negali niekas man sufikusuoti, tai aš bandysiu nufotografuoti gal. Arba netimėsiu linką ir apačioje po video jūs matysite viską apie tos batus ir jeigu norėsite, jau galėsite užsisakyti internetu. Aš iškart pasakau, kad tai, ką aš čia dabar rodo, aš negaunu iš nieko jokių pinigų. Čia yra mano geranoriška, savanoriška veikla. Tai va, kuri turi savo pliusų. Dabar visai ne tema, bet pasakysiu tai, kad video pradėjau daryti dėl to, kad išmokčiau lietuviškai kalbėti. Gerai, imkim. Kad išmokčiau lietuviškai kalbėti ne dėl lietuviškos gramatikos pagrindė, bet kad galėčiau išmokčiau įkvėpti iškvėpti laiku. Ir nebijočiau kameras. Man dabar to nebereikia, bet man patiko tai, ką aš darau ir aš darau tai toliau. Tai va, pratęsim temą apie batus. Batai Ara. Vokiečių gamybos, bet jie padaryti, pagaminti Singapūrė, aš sakyčiau, gan kokybiškai. Aš juos jau panešiojau, truputį padas yra purvinas. Jie tikrai ant kojos tokie lengvi, kad tu tikrai nejauti, kad turi batus. Ir aš ieškojau tokių batų, kad būtų galima nešioti ilgai. Ir nepaskaustų koją. Pats padas yra padarytas iš mikro burbuliukų. Jo aišku, plika akimi nematytų, bet jie sugeria gerai atmušimą, kai dedi batą ant kieto paviršiaus ir tavo kulnas ir ypač stuburas gauna atmušimą. Gerai pasakiau, atmušimą. Jeigu aiškiau, tai kaip mašinė amortizatorius. Šitas padas, tai kaip mašinė amortizatorius tarp bato ir tavo kūno, tai tuo metu kūno stuburo. Ir gal jie atrodo kaip grenišius, kaip močiutės batai, bet jie tikrai, aš sakyčiau, kad jie tikrai atrodo gerai prie kojos, gerai nešiojami. Ir jeigu reikia jums ilgai stovėti, ilgai vaikščioti, ilgai dieną būti su tais pačiais batais, tad aš manau, kad šitie batai tikrai yra verti dėmesio. Sekantis, kas tai kelnes. Aš buvau gan skeptiškai nusiteikus prieš odos pavidalo kelnes.
gilioji jaunystė, aš turėjau tokias kelnes, bet turėjau iš tikros odos, tai buvo motociklininko kelnes, bet aš jas ne tik su motociklu važiuodama dėdavau ir paprastą dieną išmanau, kad nekaip atrodytavo. Bet šį kartą aš pamačiau porą nuotraukose, kaip merginos, moteris, sakykim, net ir nusaugusios moteris, jau nebe jaunuolės, tokias kelnes dėvėjo ir gan gerai atrodė, jas tikrai. Ir aš pradėjau ieškoti šitų kelnių. Ieškojau pirmiausia nuo pigių variantų, nes galvoju, jeigu panešiosiu, ten porą kartų nepatiks, tai nebus taip gaila pinigų. Bet tie pigesni variantai, pati medžiaga buvo labai plonutė. Tad nuomonę pakeičiau ir nuėjau į Nextą. Ten pasiėmiau gal trijų rūšių tokio pavidalo kelnes. Ir šitos man geriausiai tiko. Tikrai medžiaga, jos tampasi. Aišku, čia vien sintetika, bet medžiaga nėra plona ir aš manau, kad net ir žiemą su jom nesušalsi. Tikrai šiuo mesu patenkti, ir manau, galima nešioti ir prie trumpo megztinio, ir prie ilgo megztinio, kaip megztinis tukanelė. Tad jeigu jums reikia kažko tai stilingo, kas šiais metais tikrai yra ant bangos, tad nusipirkit. Einam prie trečio. Trečias tai yra maistas. Kai jį nusipirku ir galvoju, va tuo produktu tikrai noriu su jumis pasidalinti, nes tai yra mūsų šeimos mėgstamiausias. Pagrindė tai ir ko, kur mes jį vartojam, tai mes dedame tą avižinės košės. Vilgiamas iš visų susižavėjęs, o kas čia yra užbarstyta. Sakau, va tas ir tas, tai linų sėmenys. Tai linų sėmenis, riešutai, kaip sudėtinga, almonds, braziliški riešutai, žemės riešutai, graikiški riešutai ir dar enzimų Q10. Nežinau, ką ten duoda, čia parašyta, bet nemanau, kad jie kažką jums blogai padarys. Ką atkreipiu dėmesį šitą pirkdamą, tai kad cukrus buvo minimaliai. Tad jeigu jūs tingit kramtyti, imkim riešutus susidėję, nes aš dėdau ir rytais valgau uogas, jogurtą greikišką. Ir dar ko norėčiau pasidalinti, tai greikiškų jogurtų, tikrų greikiškų jogurtų. Nes greikiškų jogurtų negali bet kas pasivadinti, tai tik gali parašyti ant jogurto, kad yra greikiško tipo jogurtas, o tikrą greikišką jogurtą galima nusipirkti Markant Spencer Kilarni. Tai va vienas dalykas, kurį rekomenduoju, bet neturiu savo rankose, nes dabar jo ir nepirkau. Tai va, kai valgai tą mano pusryčiai. Šios valgau gal kas trečią dieną jogurtą, uogas. Ir užsidėdavau riešutų, tai riešutai, kad jis nervuodavo kramtyti, dantis prilystavo, aišku, po to tu plauni dantis, bet vis tiek. O čia viskas sumalta, viskas yra smulkaus pavidalo. Aišku, nežinai, kad čia ką čia dar įmalė. Nu, bet manau, kad 9 eurai už 360 gramų, aš manau, gal tikrai čia sumalė viską, ką rašo. Tai va, gal pritrauks kamerą. Ir kvepia linų sėmenim ir pagrindė ir matosi linų sėmenis. Nemanau, kad čia kažką kito dar primali ir pridėjo. Tad jeigu jūs valgote avižinę košę ir dedate riešutus ir norite kažką naujo, nebenorite kramtyti, tad jeigu negasina kaina, galima nusipirkti šitą. Tikrai produktas, kurį aš įpirksiu dar kartą, jis gal su kitokiais riešutais. Ir kas dar pliusas, kad jo ilgam užtenka, nežinau, aš jau turiu gal 2 ar 3 savaitės ir jo dar daugiau negu pusė. Nors dedu ir jogurtą, kaip sakiau, ir avižinę košę dedu, ir į blynus dėjau, po to kepiu pyragą ir obuolių pyragą dėjau. Žodžiu, aišku, viskas normos ribose, čia rekomenduoju 1-2 šaukštelius per porciją. Tai viskas, o sekantis. Ne viskas, tai viskas apie šitos maltus riešutus, o dabar apie knygą.
atėjo laikas, kai galiu skaityti grožinį literatūrą. Nežinau, ar jūs skaitėt čia Santa Montefiore, teisingai perskaičiu. Jeigu skaitėt knygą Sodininkas iš Prancūzijos ir ta knyga jums patiko, mane tikrai sužavėjo, tikrai traukė ir atpalaidavo skaitant, bet aš ją skaičiau gal prieš apie 6-7 metus. Ir grinai tų savo prisiminimų įkvėpta nusipirkau šią vasarą Lietuvoje šitą knygą. Ir tikrai jinai paprastai skaitos, jeigu jums reikia knygos atsipalaidavimui, be didelių emocijų, be didelio tokio įsitraukimo ir po to mąstymo, kaip viskas vyko. Tai man didelį atsiminimą, aš nežinau, gal skaičiau prieš 10 metų tą knygą, tai to japonų rašytojo, kuris beje laimėjo Nobelio premiją. Ir Kazis Izakura. Never let me go. Pradžio, aš parašysiu po to pavidiją. Apačioj jūs pamatysite tikrą autoriaus pavardę ir knygos pavadinimą. Tai man dar dabar stovi atmintyje apie tuos vaikus, kuriuos augino Konoras. Nu, žodžiu, bet čia dabar ne apie tai, apie tą knygą. Nusikelsiu su tą knygą į karo laikus. Bet tai nebus labai nenagrinės karo problemų, nenagrinės ten daug tokių psichologinių problemų. Tai tiek, kad jaunas žavus vaikinas buvo išsiųstas į karą ir buvo karo lakūnas. Grįžęs pas mylimą merginą negalėjo susitvarkyti su savo prisiminimais ir išvyko į Pietų Ameriką. Kaip ten klostėsi jam įsikurti, kaip sutiko kitą moterį ir kaip ta likusi moteris Anglijoje jo liūdėjo. Žodžiu, knyga apie jausmus, truputį istorijos ir žodžiu, jeigu jums reikia atsipalaiduoti, tai rekomenduoju šitą knygą. Ir kas esat iš Airijos, jeigu nori šitą knygą pasimti ir perskaityti, ir imkim perskaityti, atiduoti vėl ką nors, kas norės perskaityti, tad rašykite man. Privačiai, arba galite net po video ar kur parašyti, nesvarbu. Ir dar prie to, prie viso to komentarų, tai nebijokit komentuoti. Rašykit, kas jums ant galvos, ką jūs matot, ką norit užgirsti, kad kas jums blogai, aišku, mandagumo ribos, nesileiskime į didelius piktumus. Bet tiek, kas jums patiko, gavot kažką naudingo, ar buvo malonu vien žiūrėti. Visiems ačiū, kad žiūrėjote, jei turite klausimų, rašykit. Tad tiek, gražių dienų ir viso gero.